Manau, kad todėl jie šiandien geriau žaidė, todėl nepavyko. Žaidė, nu, labai geras pataikymas, netoli 50 vis tiek, nu, kaip bebūtų. Buvo ten tų lengvų tokių įsimetimų, bet manau, mes tikrai šiandien daug daugiau lengvų tritaškių metėm ir tas pataikymas toks, aišku, labai, labai, kaip sakant, teigiamai nustebino mūsų atkovoti kamuoliai po jų krepšių, bet nu, nepasinaudojom, supranta, tais dalykais, nu ką padarysi. Aš manau, kad jie vis tiek, kaip bebūtų, šiandien prieš rungtynę sakiau, kad pasikeitus treneriui, viską ta komanda automatiškai pasikelia, pati iš savęs. Nes vis dėlto jiem tris kartus mumi mes prilyginam šitą komandą vis tiek prie tų geriausių mūsų komandų. Tai manau, kad jiem tris kartus mums pralaimėti būtų gal ir nekoks rezultatas. Tai aš manau, šiandien aš išnekėjau su žaidėjais iš jų, kai kuriais jie sako, nu, mes šiandien tikrai visi susikaupę, viską taip. Aš jau manau, žinau, prieš tokią komandą laimėti reikia, tu turi sužaist tikrai geriau negu vidutiniškai. Gal galima sakyti, jau ten čiutnegi savo galimybių ribos, nes nu, vis tiek, pasižiūrėkit, fiziškai komanda, nu, mes visose pozicijose, gal ten Edvinas pradžioje su Juškevičiu turėdavo, bet visose pozicijose mums reikia dirbti. Bet jeigu taip atvirai, labiausiai man kas nu, skaudžiausia, nes mes ir Alytų, ir čia turėjom tą pačią problemą. Jūs gal pastebėjot, su keliom mes baudom, baigėm pirmą kelią. Su viena, paskutiniam sekundėm. Įsivaizduojat, ir buvo tai akcentuojama, kad leidžiama per pirmas 2 minutes gaut 4 pražangas, leidžiama. Ir mes, jie nuvėjo ten 12 taškų grinai iš mūsų tokių klaidų, kur mes nesugebėjom padaryti baudų. Tai aš manau, tokie dalykai, paskui žinot, prieš tokią komandą labai daug jėgų kainuoja atlošinėti 14 taškų, vėl pabėga 12, vėl mes grįžtam. Ir sakau, ten buvo daug tokių momentų, Edvinas iš pokrepčių tą tokį pramestų mūsų plus vienas, emociškai komanda pasikrovus. O mes iš karto gaunam atgal vėl 3 taškai. Sakau, nu, daug yra faktorių, čia gali išniekėti, žinot, kiti čia gali sakyti, žinot, kai laimi, tai sakyti, čia viskas buvo gerai, čia buvo viskas suplanuota, ne, čia tas gyvenimas ir tas žaidimas iš tų menkniekių tokių ir susideda. Ir manau, mes šiandien tikrai, pasakysiu tai, mes menkniekiais pralaimėjom. Mes nepralaimėjom jiem taip kovos, aš manau. Mes pralaimėjom tos menkniekius, kur Huskyčiaus ant galo 2 klaidos neatsakingos, tas tritaškio metimas, kai buvo stovėjo mūsų dobis prieš jų mažiuką, kur mes akcentavom, kad reikia laužt prieš, kad jis vargtų. Nu, mes vietoj to mes padarėm klaidas ir sakau tokius. Pralaiminėjom, galas tas pas pralaiminėjom 8 taškais, aš vyrai sakau, galvas gal biški neveikia, bet nu, 8 taškai, ten 50 sekundžių, jų kamuolys, Valeika vidury aikštelės padaro baudą. Nu, tie visi tokie dalykai, tokie, nu, tikrai susideda, aišku, gale, nu, aišku, galėjo, mūsų ten gynybos nebuvo, aš manau, jau ten galėjai ką nori daryti. Ką norėjau paklausti. Aš viską išpasakojau. Ne, pabaigoj, kaip Watsonui labai sunkiai sekėsi prieš Keivis, atšokęs mesdavo ar po driblingo nepasiekdavo. Žiūrėk, aš tai aš kartu to pasakysiu. Nu, bet mes nemastom vėl. Jie specialiai prie jo pridėjo didelį žmogų, kad jie galėtų keistis. Nu, ir aš sakau, turi dovi žaist tą patį, ką jis žaidė. Nu taip. Nes jis su mažiuku lieka. Nu, aš sakau, nu, aš galvoju, gyvenime žaidėjim arba užsiblokuoja, ar, nu, ar jie pavargia taip, ar kažkas, bet mes jau ne pirmas rungtynė šnekam apie šitą problemą, kad tos pick and rollus, va, kaip susikeičia su nu, didelis ateina gynėjas, mes vis tiek nesugebam padaryti to, ką susitarė. Nu, šiandien galima pasakyti, žinot, nu, neveikė mūsų tie mūsų tokie, kur mes naujus pasidarę deriniai, aišku, naujus bandėm, neišėjo. Kalbėtų apie savo derinius, o
ką jautėsi, ką Kemzūra naujo įvedė, ar žaidė jie daug senų derinių? Ai, pagrindinu, daug žaidė senų, jeigu atvirai žaidė pagal tuos, kurie yra, gal jie, aš manau, nes treneriui vis tiek ten jie įsivedė ten naują vieną, antrą, bet vis tiek, jeigu to teini, tai tie deriniai visi yra neblogi, kaip jos išpildė. Mm. O kaip vertinant patį Vilkų trenerių keitimą, ar logiškas sprendimas, ar ne? Nevertinu. Jūs žurnalistai vertinu. Jūs treneriai labai drąsus, tai turit pasakyti savo nuomonę. Drąsus, bet šituose dalykuose, kas liečia trenerius, tai aš labai tolerantiškas, aš stengiuosi su visais gerai sutikti. Ir manau, jūs gal atsimenat, 14 metais buvo, kai iš ryto mane atleido, tai tada Kaziukui biškį nepasisekė ir man siūlė užimti jo vietą, pakeisti. Tai aš realiai prišnekinau. Neptūną neišgirdau? Neptūną. Tai aš realiai prišnekinau komandos vadovus, kad jį pasilikti ir duoda šansą. Sakau, nebūkit Lietuvos rytas, nu nedarykit. Ir įsekančias rungtynės laimėjo prieš Žalgirį. Tai va, toks yra dalykas. Supratau. Ir paskutinis klausimą apie Maxwell. Ar jį galima išmokyti gerai žaisti krepšinio, ar nusiriboti sugebėjimą? Žinokit, nežinau. Labai blogai, kai treneris nepasitiki. Nepasitiki vienas dalykas, antras dalykas, kai žmogus išeina, man tai užmiršta derinius. Viską ir, bet aš manau, tas nepasitikėjimas toks, nes dabar šitoj situacijoje galiu pasakyti labai paprastai. Goranas tą patį padaro ir tą patį padaro Maxwell'as. Kas daugiau gauna? Aišku, Maxwell'as, nes treneris juo kažkaip neturėtų taip pat būti, bet emociškai tu matai vis tiek jame daugiau klaidos, negu pas tą kitą žaidėją, kuris visą sezoną pas tave gerai žaidė. Mhm. Aš manau, čia gal toks dalykas yra, nežinau, spontaniškai į galvą jis eina. Užtenka tau tos ten juostos? Ne, neužtenka, turim dar 20 klausimų. Nu, aš manau, mes viską įsiaiškinom, aš manau, yra geros rungtynės. Niekas nepasakys, kad blogos rungtynės, emociškos. Mm-hmm. Ir tai yra, aš manau, svarbiausia žiūrovam. O kad mes pralaimėjom, nu, o artėja reguliarus sezonas prie pabaigos, jeigu matysit, kad na, turit šansą pakilti iki penktos vietos, tai reiškia, jeigu pusfinalį jau su Žalgiriu, ar šešta ne, geriau? Aš galiu pasakyti vieną, mes tikrai nesirinksim varžovų, nes aš manau, tos pirmos keturios komandos, ir jeigu su jom žaist, nu, žemiau stovint, tai, manau, jas aplošus, tai būtų sensacija. Nu, ta prasme, nepasakysiu, maža sensacija, ta gavūna, nesakys, žinot, visi sakys sensacija, tai netikis savo komandą vėl, bet labai bus ir su jais išvyko Rytas, Žalgiris, Vilkai ir aš manau Lietkabelis. Aš manau, nuo pat sezono sakiau, kad jie, aš manau, ir pagal nu, čia vakar būtų, jeigu laimėjęs Juventusas, manau, jiem būtų tikrai daug didelė galimybė, aišku, jie daug didesnės daug galimybės turi už žmonę, tai žiūrėsim, bet aš manau, kad tos komandų žaidžiančios šiais metais užtat ir yra, aš manau, tas Vilkailas yra labai įdomus, nes, pažiūrėkit, nei viena komanda nelaimi ten triuškina, nu, buvo pieno žvaigždės, va, Vilkai, bet esmė, kad ir mes žaidėm ir tie 11 taškų, aišku, nu, čia jie neatspindi tos kovos, kur kad žmonės nematytų, kaip sakant, tų rungtynių, jie visai kitaip. Aš manau, salėje kas buvo ir manau, tikrai žiūrovai nepareikš tų problemų, kad komanda nekovojo. Mes tikrai kovojom, kartais būna piktai, man šiandien daug labai pikta, mes tiek nepadarėm visko, ko prašiau, nu, bet padarėm ir daug gerų dalykų. Jo, sakiau, baigėsi mirksi raudona. Trumpai, sakysim, visi žinom, kad nėra lengva vieta žaisti ir laimėti čia. Ir reikia pirmiausia pripažinti, kad Jonava žaidė gerai, gerą krepšinį, pataikė sunkius metimus. Aišku, iš karto bausdavo, jeigu kažkur tai nesusikalbėdavom, tokių buvo.
Pirmoji pusė, sakysim, neblogai gynimės, bet 12 klaidų, nuimti antrų šansų metimai mumis neleido, kaip čia išlaikyti, mes turėjom skirtumą, neleido padidinti ir taip toliau, bet antroji pusėj sumažinom klaidas, padarėm iš viso tik tai 6 berods, vieną tik tai klaidą paskutiniam ketvirtyje ir vėl pavyko atsiplėšti, aš manau, vardą dėka gynybos ir truputį atsakingiau su tuo kamoliu elgėmės. Ne, ir kitas dalykas, nu, kamolius nusėmė, man atrodo. Tai ir visi, sakysim, vyrai prisidėjo ir gale sužaidėm teisingai ir svarbiausia rezultatyviai. Tiek Amadas ėmėsi savęs, tiek kiti, kas gynyboj pasiteisino tos gynybos, tai sveikinimai komandai ir vyrams, kurie tikrai atidavė ir parodė širdį šiandien. Antroji pusėje sumažinat klaidų skaičių, bet vis tiek didelis klaidų skaičius. Jie atkovojo daug kamuolių po jūsų lenta, nors jie paskutiniai lygoje pagal kovotus kamuolius. O konkrečiau, nu, kokios tos gali būti priežastys, kad dažnai klydot ir nenusėmėt kamuolių? Kaip aš sakiau, pirmoji pusėje. Tas buvo pirmoji pusė. Bet priežastis, kodėl taip nutiko? Kodėl, todėl, kad neatsakingai elgėmės. Mhm. Ir tai mumis skaudžiai, mes porą kartų pasuojame, kur nėra laisvo žmogaus, kur šalia gynėjas paso linijai. Irgi dėl tam tikrų savo klaidų ir agresyvios Jonavos gynybos, sakysim. Dėl kamuolių, tų vadinamų 50-50, 50-50. Irgi ten kelis kamuolius tokius nusėmė, kur turėjo būti mūsų kamuoliai, ten nieko nepasakysi, ten nėra taktikos ar dar kažkas, tiesiog turi sugriebti. Tai vietomis sėdėjome ir tas, sakau, jie pasinaudojo mūsų, kad mes kelias atakas iš eilės, kelias pozicijas padarom tokias žioplės klaidės iš eilės, to negalima daryti. Ir jie iš karto tave baudžia ir grįžta į rungtynės ir jie palaikymo gerą turi, geri žaidėjai, gerą komandą iš karto baudžia. Vilkai dabar lygoje tik 10 vietoj pagal atkovotus kamuolius, ar tai yra vienas iš rūpesčių jūsų naujų trenerių, kaip pagerinti tą žaidimo elementą ir ką ruošiatės keisti, kad pagerėtų tą situaciją? Taip, skirsim tam dėmesio, nėra kažkokio stebuklingo pratimo ar dar kažkas, skirsim daugiau dėmesio šitam, aš manau, kad mes turim pakankamai pajėgių ir žaidėjų, ir kūnų, sakysim, ir dydžių. Mes tiesiog turime atsitverti geriau ir imti tos kamuolius. Kitas dar viena priežastis buvo daug viens prieš vieną. Tiek baudos aikštelėje, tiek viens prieš vieną perimetrą. Apie 10 taškų mums pelnė lengvų pirmoji pusėje, tar sakau. Tai čia, aš manau, geriau atrodėme. Nes jeigu aš neklystu 35 taškai su tuo paskutiniu tritaškiu, antroji pusė. Nepaslaptis, kiek jau spėjote įvesti naujų derinių ir kiek liko senų Kurtinaičių? Ne, reikia čia tų skaičiuoti, yra geros idėjos, pasinaudojom, kurios yra geros idėjos ir tinka, ir įsivedėm kažkas tai naujo, kas, man atrodo, kai kurie nauji dalykai irgi padėjo, ir seni dalykai padėjo. Nes yra pripratę, nu, kiekvienas treneris kažką tai nori, čia skaičius nesvarbu. Kai kurios koncepcijos veikia geriau, kai kurios blogiau skaitimas buvo ir teks dar padirbėti. O paslaptis, nu, keletą dalykų, ką naujo įvedė, tarkim? Nu, ką aš dabar bražysiu ant lentutės. Gerai, dabar noriu apie Taylorą paklausti, jisai kažkaip po traumos atrodo daug prasčiau nei iki traumos, ar jo fizinė būklė prastoka, aš apie, nu, kalbu apie pelnomus taškus, ar tiesiog pasitikėjimą šiek tiek praradęs. O aš taip nežiūrėčiau. Aš manau, kad jisai buvo labai svarbus. Ne, aš tik apie taškų. Tų taškų, kokiais jisai davė energiją, kiek jisai gynybos ir kamuolių, ir ne tik ne viskas atsispindė, bet tas vien lipimas kiekvieną kartą, taip, jis prametė tų gerų metimų, arba ten dar ten, sakysim, buvo tokių momentų, tai ten susirinks, bet ką jisai davė savo energiją ir pritraukimo, tai čia, aš nežinau, ko buvo tikimasi, aš žinau, ką jisai gali įmesti, man tas nėra labai svarbu. Gale jis pats priejo prie manęs ir paprašė duoti Watsoną. Ir matėte, kad man atrodo, kad mums visumoji
pavyko Watsoną šios rungtynės uždaryti, bet ypač paskutinės, sakysim, minutės. Bet tai ir Arno Beručkos darbas, ir Amado Keiverio, ir visi, kas dirbo su Watsonu. Ir gale, sakau, to kritiniu momentu, Jeffrey's paėmė tą. Tai man yra įvairių būdų, kaip prisidėti. Aš nesifokusuoju ir man nėra problema, kad jisai įmetė mažiau taškų, ar ten buvo geri metimai, buvo prasiveržimai gynybos draskimas ir taip toliau. Tai daugelį aspektų, kur jisai gali ir padėjo komandai. Klubo vadovai kokį tikslą kelia, ar patekti į finalą, ar bent iškovoti bronzą? Nu, turbūt būti trejetukė, šitaip yra, bet reikia būti trejetukė, sakysim, toks tikslas. Mes norim laimėti kiekvienose rungtynėse, nesvarbu su kuo žaidžiu.